Čia karaliauja spalvos. Daug spalvų. Skonis, karamelės kvapas ir truputį paslapties. Idėja gaminti ledinukus Gerdui gimė viešint Danijoje. Pamatė tą dalyką, vakare grįžę susėdę prie arbatos pasišnekėjom, kad gal visai būtų įdomu pabandyti šitą verslą padaryti Lietuvoje. Mes suradom meistrą, kuris turėjęs daug reikalų su maistiniais įrengimais. Pradėjome bandyti su žmona, ta prasme, namuose eksperimentuoti. Tai tikri rankų darbo ledinukai ir tik iš pačių geriausių, kokybiškiausių ir žinoma natūralių bei lietuviškų medžiagų. Ragaudami juos pajusite Lietuvoje užaugintų aviečių, mėlynių bei svarainių skonius. Ledinukai gali būti su individualiu, jūsų norimu piešiniu, proginiu simboliu ar logotipu. Didžiulis, dar šiltas karamelinis ledinukas yra labai tąsus. Jį galima ištempti iki norimo storio, o viduje sukurtas ledinuko raštas išlieka. Belieka tik supjaustyti jį į tūkstančius mažų spalvingų ledinukų. Vienas ledinuko svoris yra apie 4 gramai, plius minus, tai gavosi iš to vieno gabalo apie 5,5 tūkstančio vienetų saldainių. Paragauti 5,5 tūkstančių žmonių. Išskirtiniai, natūralūs ir unikalūs rankų darbo ledinukai užburia spalvomis ir skoniu. Dabar pajusti galite net 12 tikrųjų skonių.